Apie rungtynės pradžią. Aišku, sunkios varžybos, pusfinalių serija pirmą kartą, aš manau, tiek jiems, tiek mum, aš manau, buvo gera kova ir visiems patiko. Aišku, gerai, kad mes laimėjom, aišku, mums abie apgynėm namų pranašumą, bet iš tikrųjų dar čia nieko nereiškia. Kaip manai, kas greičiau susitvarkė šiandien su įtampa, jūs ar Žalgiris? Nežinau, buvo tokios kaimatės lyžės varžybos ir iš tikrųjų Žalgiris antrą pusę gerai pataikė tritiškius ir tas mums skendino iš tokių žmonių, kur mes gal ne tiek tikėjimas, tai Klimavičius dušėlės, Čižausko tritiškis, nu tokie, kaip sakant, leido jam, neleido mums pabėgti tuo momentu ir jam leido sugrįžti žaidimą. Buvo labai banguotos rungtynės, kas lėmė, kad tai jūs pabėgote? Aš sakau, kad čia yra psichologija ir nėra lengva žaisti. Gal visi pratė žaisti jau finalą. Čia pusfinalis ir aš manau, jis daug daugiau nerūkino. Ką galite pasakyti apie Dariaus Songailo žaidimą šiandieną? Songa, manau, į rinktinę. Ne, nu, tikrai žaidžia. Aišku, aš jam sakiau, kad nežinau, kaip jis atrodė jaunesnis, bet tikrai mums duoda ir patirtimį, ir savo veiksmais aikštelį, ir gynybą visko. Aukščiausias lygis, kaip sakė. Šiandien Siemens atmosfera pati buvo tokia, kokios turbūt jau senokai nebuvo, ar ne? Nu, visada būdavo gal kauniečių daugiau, dabar jie netvažiavo, aš nežinau, kas yra. Kaip sakė. O padėjo? Tai, aišku, kiek yra mūsų fanų, mums gerai ir aš manau, Siemens'e malonu žaisti visada. Sepa, šiandien su Dent, manau, buvo tokių keletą epizodų. Tai čia, aišku, varžybiniai momentai ir nenoriu šių komentarų.